Yegor Chulkin, Daniel Dunkevich. Weyer, Kümmer, court number 10. Andre Oskar, Ivanto Venner, Yegor Chulkin, Daniel Dunkevich. Court number 10. Mother of our Pauline Carteret, court number 7. Mother of our Pauline Carteret, court number 7. Tempą mušęs iš karto čia raketį. Viskas gerai, viskas gerai. Autas buvo aut. Turi suksis, Nikolai. Viskas gerai. Atsiminam, kad mes nepanikuojam, ok? Gerai, bravo, bravo. Labai gerai. Kairė pusė. Drąsiai, drąsiai. Jeigu nepatogu, berniukai galam už gerai, jeigu nepatogu. Thank you.
bravo. Arauktas arba biškis, bet nieko tokio. Viskas gerai, dirbam, dirbam, vaikai. Viskai galą, gerai, viskai galą. Bus auktas servas, gali būt atsargiai. Padangink patrumpint kamuolį gyvynį ir pasilikti priekį. Gerai, viskas tai daro. Stengiame, dirbam. Labai geras taškas, Miller, vai. Mykolai, servis atsimenam, ne? Dar tris, atsikovoti. Aukštas servas. Gerai buvo. Gerkit, gerai buvo. Viskas ko tokia nuliūdė esat. Gerai žaidžiu. Tai namo tada važiuojam, jeigu pavargėsiu. Dėkis daiktus, tada dėkis dėkstinį ir važiuojam namo. Reiškia, mums dar anksti tokios varžybose žaisti. Sužaidžiam, nu tai visi pavargę esam, aš irgi pavargęs. Davai pasistengiam ir sužaidžiam, gerai? Visom jėgom, puikiai dirba, davai. Emilia priimantame trumpinį, Mykolas dirba, gerai, davai. Gerai, viskas buvo, davai. Į berniuką viską mušam, gerai, berniukai silpnesnis yra. Kornėjeva, Mykol, pärasim, kuues väljam. Vienas taškas svarbus, dirbam.
Aukštas serv. Gerai dirba, na, tai ką pavyzdžiui. Į berniuką Nereik nieko užsizarazinti, yra tik nuoduodant penkis, Mykolai.